Sveiki, tai jau pradėjom važiuoti su lachavozais, kas nelabai gerai, nes galvojau, kad skrisim lėktuvu šiaip, bet kažkaip taip išėjo. Tai geriam kavą, geriam degtinę, geriam viskį. Žodžiu, šaika susirinko zaibys, viskas zaibys. Važiuojam toliau ir žiūrėsim, kaip bus tipo. Dabar jau esam Lenkijoje, tai kelias vis linksmesnis ir linksmesnis. Jau atvarėm į Čekijoje. Lietoras čia tiesiog nepakartojamas. Sveiki, miegojau labai ilgai, gal 4 valandas ir mes jau buvom už Slovenijos užvarę. Tai dabar, žodžiu, vaizdas maždaug toks. Argi negražu, Sveiki, atvykome jau į Kroatiją, tai vat, laimėjimo proga geriam alų, Amstelis. Žodžiu. Tai vaizdas tiesiog, gražus labai šiaip vaizdas, visur kalnai, šiaip visur, nėra lygumos beveik praktiškai. Mums liko realiai 100 km, apie 100 km iki to miestelio, kur mes gyvensim. Tai, žodžiu, kažkur dar 2 valandėlės kelio ir viskas. Tai jau susitiksim kažkur ten jau prie jūros, gal kažkur arčiau jau kažko. Sveiki visi! Tai ką, jau atvarėm į Kroatiją ir maždaug. Vėliau, aišku, pamatysit ir jūrą, ir viską pamatysit, bet dabar mes randamės, aš randuosi prie hotelio. Nu čia tipo, ne hotelis labiau, o kaip čia pavadinti? Nu tipo, išdėstyti visur namukai, išbarstyti po visą rajoną. Ir kiekvienam duoda namuką, nu tipo, ten kažkiek žmonių, ten kas 10-20 žmonių gauna vieną namą. Dafiga mašinų čia, dafiga motorolerių, motociklų važinėja. Nu tipo. Tai žodžiu, dabar jau bus video prie jūros ir kaip ten, žodžiu, pamatysim vėliau. Batai čia reikalingi tam, kad kadangi čia yra daug ežiukų, vandens, tai realiai reikia užsidėti tokius batus, specialius guminius. Ir maždaug varai ir žinai, kad jeigu atsistosi ant to ežiuko, tai turėsi 2 dienas. 2 dienas turėsi gulėt lovai, nes sustirna visa koja. Nu ir žodžiu, bus tada sunkok. Vanduo tai šiltas žos. Švarus, viskas žoskai gerai matos po vandeniu.
Šiaip čia yra vienas krantas, kur gali susimedžioti, kaip jau vadinas, blėt, rakį. Tipo. Tai mes varysim prie to vieno krantą, ten nardysim ir pabandysim susimedžioti kokį vieną. Realiai krabų nepavyko susimedžiot, bet tipo radom keletą ten dubyčių, kurie gyveno. Aišku, nepavyko kažkaip, šudinai. Galvojau, pavyks pasiimti ten vieną kokį ištraut kažkaip. Bet, blėt, jie kurvas greiti. Blėt, nespėjau vapšė sugaut. Kažkaip bėgioja kaip kurvas sonikai. Gerai, dabar konkrečiai tiems žmonėms, kurie, tarkim, norėtų varyti į Kroatiją ne tiek ten kažkur pakeliauti ir panašiai, bet ir paragauti jų valgius, jų alkoholį ir panašiai. Tai jeigu kalbėt apie valgį, tai čia realiai tik viskas yra jūros gėrybės. Jeigu nori gerai pavalgyti, tai pasiėmi jūros gėrybių. Ir jų duoda tiek dahuja, kad čia gali realiai nuo vienos porcijos prisivalgyti belenkai. O dabar pasiėmiau alų. Šiaip čia yra populiariausias, vos neskaitos populiariausias Kroatijos alus. Tai poną pasiėmiau, bet šiaip vadinas Karlovačko. Toks keistas, idiotiškas pavadinimas, bet, reikia paragauti šiaip. Čia yra šviesusis, jo, šviesusis. Ir, tipo, tuoj paragausim. Blet, toks jausmas, kad jie į viską deda vandenį, realiai. Pasiėmiau vakar tamsaus, tai irgi jautės vanduo, žoskai. Čia tai mažiau jaučias vanduo, bet pats alus tai visai pochui toks, neblogas. Ok, dabar vaikštau po centrą ir mano pagrindinis tikslas yra surasti kažkokį klubą arba gerą barą, kur galima patūsinti. Tai man pasakė, kad Reivas yra tiesiai, kur aš dabar einu, bet nežinau, ar aš surasiu kažką, tikėkimės. Kroatija. Žmonės žino, ko nori. Sveiki. Varom dabar į klubą. Vadinas Dip. Turėtų būti daug veiksmo, tai filmuosim jau ten. Sveiki visi. Jau pajudėjom iš vietos, plaukiam. Laivas geras iš medžio. 5 žvaigždučių. Vėjas pučia, kad vaizdas per priekį maždaug toks. Plaukiu, nežinia kur. Tikriausiai į salą, tik nežinau į kurią, nes yra sala realiai ten viena, bet nežinau ar matys. Žodžiai, yra viena ten sala ir kita sala.
būsim kažkur vietoje, arba kai pradėsim ten kažką veikti, nes čia turėtų būti ir divingas. Tai nežinau, jeigu man pavyks pasiimti GoPro, tai galėsiu dar įmest kokį povandeninį video, bet nepažadu, žinokit, nepažadu šitą. Tai va, tai tada kol kas iki. What? No, it works. Yeah, it works. Sveiki visi, atkeliavom pagaliau į Jelsą. Čia yra, žodžiu, toks islandas vienas. Ir čia mes dabar keliausim, ieškosim kažkokių gerų vaizdų, pavalgysim, išgersim kažko tikriausiai. Ir tada tikriausiai eisim maudytis, tai susitiksim kažkur ten. Tai dabar esu mieste, čia yra viena sala tokia, realiai visur yra senamiestis, bažnyčia, čia visur yra gražu, realiai. Tai susipažinau su keliom merginom. Tai va. Tai dabar mes judam kažkur, nežinau, tikriausiai kokio gal baro paieškoti, nežinau, pažiūrėsim realiai. Tai dabar tik susimatysim prie pliažo, čia jau bus kita sala. Šita sala vadinasi nežinau kaip, nes čia pavadinimai realiai tokie nesuprantami. Tai jau susimatysim ten toliau, va, žiūrėk. Pazoja. Prosíme, abyste se neopozdili. Příjemný pobyt v Bolu vám přeje posádka lodí. Nashledanou. Уважаемые гости, через несколько минут мы бросим якорь у острова Брач, в бухте города Бол. Брач – самый большой далматинский остров. Yeah. Taip. You want to tell something? It's so beautiful, this place. Yeah, this place is so beautiful. And we're now... mes dabar randamės prie jūros. Čia yra populiariausias krantas ever. Tuoj pažiūrėsim, taip. Ir dabar mes ieškome to geriausio kranto, kuris yra šioje saloje. Ir mes arti jo, tik biškį nuėjom per anksti, nukeliavom į apačią, nes čia yra dar viršus. Tai čia realiai reikia užlipti dar. Būsim ten kažkur jau po 10 minučių kažkas tokio. Ir jau ten bus fainai. Reiškės apie tą vietą. Vanduo yra antiek grynas, kad yra mėlyna spalva, ne, grynumo, yra permatoma. Tai pats krantas yra permatomas, o toliau yra mėlyna spalva. Tai labai švarus vanduo. Ir sakė, yra daug visokių krabų, almarų ir taip toliau, omarų. Tai ir žuvyčių visokių ten plaukia pastoviai. Tai žodžiu, žiūrėsim, kaip ten bus. Gal pasimsiu telefoną, nežinau. GoPro negavau, todėl... Deja. Tai va, susitiksim. Vanduo. Pliažas nedidelis, bet žmonių nemažai. Tai gulėsim, žiūrėsim kaip kas, bet labai geras vaizdas iš čia.
Дубровника, она началась очень рано. В конце VI, в начале VII века, во время великого переселения народов, сюда, на Balkanskį полуостров, пришли и славянские племена. Dubrovnikas – miestas, kuris pasižymi savo centru, kuris yra vos ne pilis mieste. Ir toliau pažiūrėsim architektūrą ir struktūrą. Ну какая тут армия? Black Market. Na, aš dabar judam turguje ir štai. Visas turgaus judumas čia. Labą dieną. Labą. Taigi, šiandien yra prieš paskutinę dieną Kroatijoje. Yra pizda kaip karšta. Nu, blėt, gal 37-38 laipsniai šilumos. Ir plus vėjelis, bet tas vėjelis nėra šaltas. Aš visas pachmėlinas po vakar, nes vakar tusinau Deep klube. Tai nusigėriau taip normaliai. Bet blogiausias tas, kad grįžau 8 val. Mūsų laiko į hotelį, o 9 val. Mūsų laiko turėjau atsikelt ir varėm plaukt baidarkėm per kalnus. Tai šiandien diena tokia, tiesiog pizdės. Labai sunku, nėra jėgų, visiškai nėra jėgų. Tai ir realiai šiandien aš tikrai jau viskas gulėsiu, ant chatoj miegosiu. Ten nueisiu gal biškį pasimaudyti prie jūros, bet nieko tokio tikrai jau nedarysiu, nes tiesiog nėra jau tų jėgų. Ir taip pastoviai visą savaitę buvo maždaug tokia, kad geri. Dabar varau pasiimti vyno, tai dar parodysiu, kaip yra parduodamas vynas ir išvis kas čia yra, kaip darysiu dar tokį reviewsą ir tada tikriausiai atsisveikinam.